Žmonių pasipiktimą kelia ne tik ir gal net ne tiek protu sunkiai suvokiamos istorijos apie dešimtis ar šimtus skirtingų kortelių degalams apmokėti. Ir ne čekučių trūkumas. Ne, kur kas labiau piktina keisti paaiškinimai ir aklas atsakomybės neigimas. Taip, Teisėsauga yra pradėjusi ne vieną tyrimą, po kurių tikiuosi sulauksime atsakymų į daugelį klausimų. Tačiau stebina neveiksni vyriausioji tarnybinės etikos komisija, kuri atrodo stengiasi ne imtis iniciatyvos, o veikti ir veikti, o atvirkščiai, ieško preteksto nieko nedaryti. Tuomet kyla abejonių, kokia yra šios institucijos misija apskritai. Bet dar labiau stebina tai, kaip reagavo valdančioji dauguma. Vietoje to, kad spręstų atrodytų aiškia politinės etikos ir atsakomybės problema, jis taiga pradėjo ieškoti kolektyvinės kaltės, mėtytis ultimatumais. O galiausiai prabilo apie mistinę visuotinę amnestiją. Bet juk problema niekur nedingo. Politinės audros dulkiams nusėdus žmonės tebemato tai, ką matė nuo pat pradžių. Skambių skaidrumo deklaracijų ir veiksmų prarają. Norą bet kokia kaina išsaugoti savus. Politinės atsakomybės stygių. Gerbėmiai, jau ne pirmą kartą jaučiu pareigą metiniame pranešime pakviesti Seimo narius, o ypač valdančiosius, rodyti daugiau pagarbos kitai nuomonei, klausytis ir girdėti. Vis daugiau nerimo pastaraisiais metais kelia akis badanti dėmesio politikos rezultatams stoka, savitikslės prastai sumodeliuotos ir praktinių patyrimų nepagrįstos reformos, skaidrumo stygius, o kartais tiesiog atviras cinizmas. Antai mažų mažiausiai keistai atrodė po pertraukos į paviršių vėl išplaukusi idėja gražinti amžinus valstybės įmonių vadovus. Vėl esame priversti stebėti naujųjų, kad ir kitomis spalvomis pasidabinusių bebro atgimimą, savotišką neobebrystės reiškinį. Nedeklaruotas viešųjų ir privačių interesų sankirtas. Iš tiesų, dalis visuomenės nekantriai laukia galimybės kituose rinkimuose pakeisti neįtikusią valdžią. Tačiau man atrodo, kad vis dar ne per vėlu pademonstruoti Lietuvos žmonėms pagarbą, kurios jie nusipelno. Ne per vėlu Lietuvoje grįsti sprendimus visuomenės, o ne partinės gerovės tikslais. Toliau kurti modernę gerovės valstybę, įveikti visų rūšių atskirtį ir neteisingumą, valstybės ir žmonių susvetimėjimą. Tikiu, kad ši misija yra įmanoma. Tikiu, kad galime savyje rasti jėgų moraliai, principingai ir nuosekliai politikai. Rasti jėgų būti kantriems, susilaikyti nuo primityvaus politinio kerštavimo, atsisukti į žmonės veidų, net jei jie kalba ne visai malonius dalykus. Valstybė bus silpna ir pažeidžiama, jei jos institucijos neras bendros kalbos su visuomenė. Nepakanka atverti žmonėms ministerijų, valdžios institucijų, durų ir duomenų bazių. Reikia patiems rasti taką pas juos. Įsikūrusius ne tik didmiesčiuose, bet ir mažuose miesteliuose bei kaimeliuose. Nes Lietuva, mano įsitikinimo, graži ir stipri tokia, kokia yra. Įvairi, nesukupiruota ir nesukirpta pagal vieną teisingą kurpalį.